Labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Lygiai 10 valanda ir pradėsime šios dienos posėdį. O posėdis prasidės neįprastai, nes noriu pasveikinti vieną žmogų. Tai gal einu čia. Paliksiu įjungtą, leisime pasisakyti. Taigi šiandien pas mus yra, kaip matėte, užėjus Genovaitė Urmonaitė, kuri 2024 metų vasario 15 dienos Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos dekretu buvo apdovanota Lietuvos valstybės ordinais ir medaliais, tai yra ordinu už nuopelnus Lietuvai, medaliu už mėgėjų teatrų judėjimo plėtrą ir suaugusių teatrinės kultūros sklaidą Lietuvoje už šalies vardo garsinimą apdovanota Liaudies teatro režisierė Genovaitė Urmonaitė. Tai sveikinam Genovaitę už su šituo apdovanojimu. Labai diena, brangieji. Šiandien galiu pasakyti tik tiek. Galėčiau kalbėti patį, žinot, labai ilgai, bet šito nereikia. Man atrodo, kad mano atėjimas į šį pasaulį buvo su laisvės ženklu. Mes ir užvakar sėdėdami šeima Pakruojyje, mamos, kuriai bus už mėnesio 91, žinot, ko klausim. Mama papasakok apie mūsų visų krikštynas. Ir mama pasakojo, kaip 54 metais Sibire krikštijo Kęstutį. Paskui pasakojo, kaip aš pilve jos grįžau iš Sibiro. Ir kaip Pakruojyje, kažkas nepriregistruoja, kažkas, bet vis tiek ateina kunigas ir netgi vykdomojo komiteto pirmininkas ant taburetės mano krikšto proga sako kalbą. Ir tada aš turbūt pagalvojau, kad tuos 2000 kilometrų dardydama mamos pilve, aš turbūt jau tada buvau atmerktom akim ir žiūrėjau į Lietuvą. Aš atvažiavau į ją visokią, bet mes visa šeima ir šiandien, ir jau anūkai, ir proanūkiai dirbame. Dirbame žiūrėdami turbūt į vieną dalyką labiausiai. Nes nepykite, ir valdžios kartais mums nublanksta. Nes valdžia keičiasi ir mes vis tiek į kiekvieną jų žiūrime su meilė. Kaip Svarinsko kalboje buvo, kai 88-ais berods, ar ne, Raimondai, jisai grįžo, kiek aš istoriją žinau, iš Permės ir jo jam vėl neleido gyventi Lietuvoje, į Vokietiją tremė 88-ieji metai. Ir jisai sako, mylimieji, mylėkite vieni kitus, nes meilė yra iš Dievo. Ir vėlgi, kas yra gimimas? Gimimas mūsų užmarštis tylioji, o siela lyg žvaigždė dangaus sukuos, koliai užgimsta, vieniša klajoja, pasauliuose nepažiniuos, bet nebejėgia ir akli, bet nenuogi ir nesilpni su atšvaitu šlovės ateidam, iš Dievo sodo, iš savos buveinės. Ir šitas apdovanojimas yra, aišku, tėvų, Lietuvos ir jūsų visų, kuriuos kasdien sutinku, vis dėlto dirbu dar biudžetiniai įstaigoj. Ir manau, kad jis kiekvienas irgi vertas Dievo kūrinys esat. Kažkiek galim susipykti, atsiprašyti, nueiti iš pažinties melstis, bet širdyje visada linkėti tik meilės. Ir jūsų gražus darbai, aš beje ir prezidentui pašnipždėjau, man kunigunda Dineikaitė, Dineikos ir Dariuk Vidbantis, jie sukaitytis dukra, sako, žiūrim televizorių ir sakom, nu kokį bajerį Genovaitė prezidentui pasakys. O aš prezidentui sakau, klausyk, tau nuo Alvyduko linkėjimai. O jisai sako, o aš visai Tauragiai perdotu. Paskui mes kalbėjom, išeinam, tie signatarai patys pasigauna. Man yra džiugu, kad aš neįsuko, jeigu kas nusisuko nuo manęs, jų problema. Bet aš pagatavą tą žmogų, tai nedažino Tauros, kai dirbau, kad aš pagatavą, ei, atsistok, aš pasakiau tą, bet atsisuk, gyvenam toliau, nes gyvenu tikrai ne dėl savęs. Kažkur manęs nėra, kažkur turėčiau būti.
kažkas manęs neras rugsėjį, rugpjūtį, ilgėjančioj dienoj, trumpėjančioj naktį, nutolstančioj dainoj, galbūt visai arti. Kažkur ir jūsų nėra. Kažkur turėtų nebūti. Kažkas ir jūsų neras. Rugsėjį ar rugpjūtį, ilgėjančioj dienoj, trumpėjančioj naktį, nutolstančioj dainoj. Ačiū. Ačiū Jums, Genovaitė. Taip pat turėjome tarybos narių, kurie šventė savo gimtadienius, tai norėtume tradiciškai juos taip pat pasveikinti. Taigi sausio 30 dieną savo gimimo dieną šventė Jovita Verpečinskienė, sveikinam. Posėdį kviečiu pradėti tautišką giesmę. Taigi registruojamės posėdžiui, 22 matau užsiregistravę, vadinasi, visi šiandien dalyvaujantis posėdį jau užsiregistravo, šiandien posėdį dalyvauja 3 tarybos nariai, tai yra Vidas Bičkus, Česutis Belašaitis, Justina Visuotskienė. O pagal vietos savivaldos įstatymo 17 straipsnio 1 dalį posėdys yra teisėtas, jeigu jame dalyvauja išrinktų tarybos narių dauguma, o šiandien turime 22 tarybos narius, taigi posėdys yra teisėtas. Šios dienos posėdžio darbotvarkėje turime 47 klausimus ir turime vieną papildomą klausimą, tai yra TSP 73, dėl Tauragės rajono savivaldybės nuosavybės teisė priklausančio nekilnojamo turto perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teisę Tauragės šeimos gerovės centrui. Ar galime įtraukti šitą papildomą klausimą į darbotvarkę paskutiniu klausimu? Tai prieštaraujančių nematau. Taip pat siūlau patvirtinti šios dienos darbotvarkę ir balsuoti dėl šios dienos darbotvarkės tvirtinimo su papildomu TSP 73 klausimu.
22 tarybos nariai už darbo tvarkė patvirtinta, nieko nelaukdami, keliavome prie pirmojo klausimo, TSP60 dėl asfaltuotinių kelių ruožų su žvyro danga prioritetinės eilės patvirtinimo, pranešėjas Faustas Argauskas, statybos ir jos vedėjas, prašau klausimą. Labą dieną visiems tarybos nariams ir dalyvaujantiems. Yra pateiktas tarybos sprendimų projektas, kuriuo prašome patvirtinti prioritetinės eilės, asfaltuotinių kelių ruožų su žvyro danga Tauragės rajono savivaldybės teritorijoje. Šitas klausimas buvo svarstytas ekonomikos ir kaimo reikalų komitete bei bendram komitete. Taip pat prioritetinių eilių sąrašas buvo aptartas komisijoje ir gautas vienas pasiūlymas, kad pirmu prioritetinis eilės numeriu įrašyti kelio ruožą Žygaičia Visbarabika vienai, kurio ilgis 1,662 km, o kitus reitingus atitinkamai perkilnoti. Daugiau pasiūlymų ir pastabų nebuvo gauta, tai prašom. Taip, paklausti Pranas Petrošius. Labas rytas, mėly kolegos. Noriu paklausti vedėjo, iš tikrųjų, kaip jūs manote, ar turite kažkokios informacijos realiai, kokios atkarpos gali būti šiais metais asfaltuotos pagal šių metų numatytą valstybės programą ir taip toliau? Tikrai tokios informacijos neturiu, aš tik žinau, kad pagal tvarką, kai mes pateiksim, visa Respublika pateiks šitos prioritetinius sąrašus, suves balus ir sustatys bendrą eilę. Bus visų asfaltuotinų ruožų bendra eilė ir tada pagal gaunamą finansavimą bus skiriama eilės tvarka. Ar ji keisis ateity, sakykime, gal taikys irgi tą patį metodą kaip ir praeitam periode, kai atsižvelgdavo ir tam tikras apskritis ar rajonus, nežinau, bet šiuo metu pagal tvarką ir numatyti, kad pagal bendrą eilę ir žemėjančią tvarką, pagal balų mažumą. Nuo didžiausiai iki žemiausiai spailiui. Jeigu kalbėti apie šiemet, tai tikrai nieko nebus šiemet, nes dabar tik eilė sudarinėjama, o užbaigiami kiti projektai, kurie yra dar iš praėjusio žvyrkelių eiliškumo sąrašo kelių direkcijoje. O kalbant apie ateitį, kada, tai kaip ir sako vedėjas, nėra aišku, nes neaišku, kaip sudarinės eilės. Jeigu sudarinės taip, kaip pranešėjas pristato, tai yra, kad viso tie 1300 km, kurie dabar yra sudarinėjami ir sudedami į eilės visos Lietuvos, bus sudėti į vieną sąrašą, tai ten gali būti, kad dar nei šiemet, nei kitais, nei dar kažkada gali nebūti iš viso to asfaltavimo, nes neaišku, į kokią eilę įkrisi. O jeigu bus atsižvelgta, kaip ir praėjusiame eiliškume buvo, kaip sakyti, pagal rajonus tie eiliškumai ir tada jau ten kažkaip yra skirstoma, tada gal vilčių yra daugiau, nežinau, bet jeigu žiūrėti šiemet, tai yra 1300 km į eilės sudedama, bet finansavimas yra 7 milijonai. Tai 7 km. Merė, kiek aš prisimenu ir vedėjas turbūt tikrai nepaneigs, mes jau ne vieną kartą esame balsavę ir suteikę prioritetus būtent Šakviečio vieškelio atkarpai, esame suteikę ir Visbarų kryptimi ir daugiau tokių yra mūsų priimtų praeityje tarybos sprendimų. Tai kodėl mums būtina kiekvienais metais vėl grįžti prie tos pačios problemos, jo labiau žinant, kad Lietuvos mastu galimybės yra labai mažos arba visai jų nėra iš tikrųjų. Ačiū. Čia kiti ruožai buvo, aš žinau, tai buvo kiti ruožai patvirtinti ir jie yra atlikti. Sakykime, tas kelias nuo Mažonų iki Visbarų, jis buvo suskirti keletą ruožų ir dalis yra atlikta iš praeito periodo. Dabar jau naujus ruožus siūlo toliau asfaltuoti. Ne kiekvienais metais mes prie to klausimo negrįžtam. Paskutinį kartą tas klausimas buvo svarstomas 2015 metais. Tai jau 8 metai, laikas greitai eina, tai 8 metai praėjo ir naujas eiliškumas yra dabar daromas. Jo.
Taip, tai čia nėra, kad kiekvienais metais grįžtam prie to klausimo. Aišku, čia yra kelių direkcijos atsakomybė ir valstybės atsakomybė, nes tai mes kalbame apie valstybinius žvyrkelius, bet situacija tokia. Ar bus dar norinčių paklausti ar pasisakyti? Taip, Raimondas Matimaitis. Ir laba diena visiems. Iš tiesų, tiek komisijos, tiek komitetų posėdžiuose argumentavau, kad mano nuomonė, nors suprantu ir kad tikrai reikia Šakvičio kelią asfaltuoti, bet man realesnis yra Vizbarų kelio asfaltavimas, nes Šakvičio kelias tai yra 7 km, o Vizbarų kelias yra šiek tiek virš 1,5 km ilgio atstumas. Ir todėl, jeigu mes į prioritetų eilę įdėtume pirmoju, kaip aš siūlau, mano nuomonė būtų daug greičiau išasfaltuotas. Ir ten gyvena vis dėlto trijose kaimuose Vizbarai, Stokaičiai, Vaidilai, apie 150 gyventojų, tai irgi manyčiau nemažai, o patys Vizbarai nustolė nuo Tauragės miesto 30 km. Tai man tas realesnis matosi galimybė, kad bus greičiau išasfaltuota, o to pačiu Šakvičio kelias, nu, šiek tiek vėliau, bet ne taip vėliai, jeigu mes vien Šakvičio kelią įdėsim, tai tada Vizbarai bus jau labai labai vėlai. Tai siūlau į pirmą vietą Vizbarus, o toliau kaip yra nustatytas pasiūlymai eilėje. Ačiū. Ačiū. Ar būtų dar norinčių paklausti? Ar būtų norinčių pasisakyti? Nematau, tai kadangi yra pasiūlymas, tai siūlyčiau tuomet balsuoti pagal ir patvirtinti taip, kaip yra tarybos sprendimo projekte. Ir jeigu... Atsiprašau. Jo, tai siūlyčiau daryti tą balsavimą, jeigu taip kaip tarybos sprendimo projekte, tada ir jeigu balsavimas sulauks daugiau negu 13 tarybos narių balsų, tuomet tvirtinsime visą tarybos sprendimo projektą kaip tarybos sprendime. Jeigu ne, tada suformuluosime pasiūlymą pagal Raimundo Matimaičio siūlymą. Tai iš esmės reikia perdėlioti visą lentelę, tai reikia suformuluoti, kaip tą reikia sudėlioti tarybos sprendimo projektą. Tai, bet siūlyčiau to nedaryti kol kas. Pasitikrinkime, ar tikrai neturime palaikymo paruoštam tarybos sprendimo projektui, ir jo, jeigu ne, tada padarysime pakeitimus. Tai siūlyčiau dabar tokį ne už visą tarybos sprendimo projektą, bet už tarybos sprendimo projektą numatytą eiliškumą. Balsuoti. Taip, 19 tarybos narių už tokį eiliškumą, koks yra tarybos sprendimo projekte, todėl antro balsavimo neorganizuosime. Ir siūlau tuomet balsuoti už visą TSP 60 ir patvirtinti tarybos sprendimo projektą. Dvidešimtų tarybos nariai už, sprendimo projektas priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 71 dėl savivaldybės finansinio turto investavimo į UAB Tauragės regiono atliekų tvarkymo centro įstatinio kapitalo padidinimo. Pranešė Genovaitė Putelytė, Lietuvos investicijų turto valdymo skyriaus vedėja. Nuo šito klausimo nusišalino Laidnena Ašmontienė, nes artimo asmens darbo santykiai su Tauragės regiono atliekų tvarkymo centru. Ar galime priimti nusišalinimą? Prieštaraujančių nematau, nusišalinimas priimtas. Prašau, pristatykite klausimą. Teikiamas sprendimo projektas investuoti į uždarą akcinę bendrovę Tauragės regiono atliekų tvarkymo centrą 305 838 eurus 72 euro centus ir įsigyti 352 vienetus paprastųjų vardinių akcijų, kurių vienos nominaliai vertė 868 eurai 86 euro centai. Ir antrų punktų įgaliuoti savivaldybės merą Lietuvos Respublikos teisės aktų nustatytą tvarką atlikti visus su savivaldybės turto investavimu susijusius veiksmus į Jurbarko
Šilalės rajonų ir Pagėgių savivaldybės investuos į uždarą akcinę bendrovę Tauragės regiono atliekų tvarkymo centrą proporcingai nuo savybės tiesė turimų bendrovės akcijų nominaliai vertė. Ačiū. Tarybos nariai norės paklausti. Prašau, Pranas Patrošius. Iš tikrųjų, mes prisimename praeitame tarybos posėdį, ar už praeitame tarybos posėdyje svarstėme ir priėmėme sprendimą dėl atliekų vežimo tarifų nustatymų. Ir tada buvo klausimas, kaip mes padidinome labai stipriai Tauragės savivaldybė, buvo klausimas, kaip ruošiasi elgtis kitos trys savivaldybės apart Tauragės. Tada Genovaitė irgi pasakė iš tribūnos, kad visos yra sutarusios ir visos vienodai padidins. Tačiau priėmus visus sprendimus, visi žinome, kad Jurbarkas paliko visiškai kitokias įkainius. Tai dabar mano klausimas būtų, ar tikrai visos keturios savivaldybės, kaip akcininkės, nueis tuo pačiu keliu kaip Tauragės savivaldybė, ar čia nebus vėl kiekviena savivaldybė atskirai priims atitinkamai pagal jų supratimą ir jų lūkesčius sprendimus. Ačiū. Tai akcininkai yra sutarę, kad visos savivaldybės tai darys. Iš esmės, jeigu visos savivaldybės tam nepritars, tas sprendimas jisai neįsigalios, nes turi būti visų akcininkų pritarimas. Jeigu nebus priimti jų savivaldybių sprendimai, meras veiksmų netliks investavimo. Prašom, Sadytas Kancevičius. Iš principo, mano klausimas buvo tas pats, atsakymą gavau, bet jie irgi proporcingai savo įstatinio kapitalo, reiškia, supratau, dėkui. Ar bus dar norinčių paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos narys už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP72 dėl viešųjų paslaugų teikimo vietinio miesto ir primestinio susitikimo maršrutais Tauragės rajono savivaldybėje tvarkos aprašo patvirtinimo pranešė Genovaitė Putelytė, prašau. Teikiamas sprendimo projektas dėl viešųjų paslaugų teikimo vietinio miesto ir primestinio susitikimo maršrutais Tauragės rajono savivaldybės tvarkos aprašo patvirtinimo. Šitas aprašas yra parengtas vadovaujantis Lietuvos Respublikos kelių transporto kodekso nuostatomis ir susisiekimo ministro įsakymu patvirtintomis keleivių ir bagažo vežimo kelių transporto taisyklėmis. Ačiū. Ar bus norinčių paklausti? Pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tai 22 tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas arba TSP51 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2017 m. vasario 22 dienos sprendimo numeris 1/31 dėl Lietuvos nuotekų tinklų perdavimo pagal turto patikėjimo sutartį OB Tauragės vandenys pakeitimo pranešė Genovaitė Putelytė. Taip yra teigiamas sprendimo projektas pripažinti netekusių galios 17 metų sprendimo metu patvirtinta patikėjimo sutartį, trečią punktą, kadangi šita Lietuvos nuotekos bus perduodamos kito tarybos sprendimui įstatinių kapitalų Tauragės vandenys. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas arba TSP55 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2022 m. kovo 30 dienos sprendimo numeris 1/110 dėl Tauragės rajono savivaldybės nuosavybės teisė priklausančio turto perdavimo pagal patikėjimo sutartį OB Tauragės vandenys pakeitimo pranešė Genovaitė Putelytė.
analogiškas sprendimo projektas, tik čia yra pripažįstama netekusių galios patikėjimo teise perduotų 6 gatvių ir kitam tarybos sprendimo projektui yra teikiama šitos gatvės perduoti įstatinio kapitalo į Tauragės vandenis. Tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti, nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas – SP 54 dėl savivaldybės turto investavimo į UAB Tauragės vandenis įstatinio kapitalo padidinimo pranešėją Genovą Tepučiulytę. Teikiamas sprendimo projektas investuoti Tauragės rajono savivaldybei, nuo savybės teise priklausant ilgalaikį materialų turto nurodyto šio sprendimo pirmą priedę, kurioje nepriklausomo turto vertintojo nustatytos rinkos vertė yra 712 tūkstančių eurų ir įsigyti 24 585 vienetus paprastųjų vardinių akcijų ir apmokėti už išleidžiamą 28,96 euro centus nominalaus vertės vienetą paprastųjų vardinių akcijų. Tai šitos gatvės, kurios buvo patikėjimo teise valdomos, jos yra dabar įvertintos ir visos šitos gatvių vertė yra 112 tūkstančių ir jos investuoti į uždarą akcinę bendrovę Tauragės vandenis statinį kapitalą. Ačiū. Būtų norinčių paklausti, pasisakyti, nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas – TSP 42 dėl inžinerinių statinių perėmimo Tauragės rajono savivaldybės nuosavybėn. Prašau. Teikiamas sprendimo projektas perimti nuosavybės teisę į Tauragės rajono savivaldybės turto apskaitoje registruotus uždarų objektus inžinerinius statinius, tai yra vandentiekio bokštą ir artesinį gręžinį Gaurės miestelį Tauragės rajono savivaldybėje. Ačiū. Bus norinčių paklausti, pasisakyti. Nėra, kuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas – TSP 64 dėl VŠI Tauragės futbolas atleidimo nuo nekilnojamo turto mokesčio. Nuo šito klausimo nusišalina tarybos nariai Jovita Verpečinskinė, nes artimas asmuo lanko šitą sporto klubą. Ar galime priimti nusišalinimą? Prieštaraujančių nematau. Nusišalinimas priimtas. Prašau, pristatykite klausimą. Teikiamas sprendimo projektas atleisti viešą įstaigą Tauragės futbolas nuo 2023 metų nuo nekilnojamo turto mokesčių iš būtinių patalpų pastatus, automobilio parkavimo aikštelius ir futbolo aikštę. Jų mokesčio suma sudarytų 2033 eurus. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt vienas tarybos narys už, sprendimas priimtas. Kitas klausimas – TSP 65 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2022 m. gruodžio 21 dienos sprendimo numeris 1/322 dėl Tauragės rajono savivaldybės smulkaus ir vidutinio verslo subjektų rėmimo programos tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo pranešė Genovą Tepučiulytę. Aprašas buvo pakeitimai pateikti ekonomikos ir kaimo reikalų komitete, bendram komitetuose. Atsakyti į klausimus, pakeitimų, papildymų šiam aprašui nebuvo pateikta. Ar tarybos nariai nori papildomai paklausti, susisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra
priimtas. Kitas darbo tvarkės klausimas TSP 47 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2018 m. lapkričio 25 dienos sprendimo numeris 1/236 dėl Tauragės rajono savivaldybės kontroliuojamų uždarųjų akcinių bendrovių pasiektų veiklos tikslų vertinimo tvarkos aprašo patvirtinimo pripažinimo netekusių galios pranešėja Genovaitė Pukelytė. Šiam sprendimo projektui irgi papildymo pakeitimo nebuvo pateikta. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, kuomet kviečiu balsuoti. Tarybos nariai už sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas TSP 48 dėl Tauragės rajono savivaldybės valdomų uždarųjų akcinių bendrovių pasiektų veiklos tikslų vertinimo tvarkos aprašo patvirtinimo pranešėja Genovaitė Pukelytė. Taip pat buvo šitas tvarkos aprašas svarstomas ekonomikos ir kaimo reikalų bendrajam komitete. Pakeitimų, papildymų šiam aprašui nebuvo pateikta. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos nariai už sprendimas priimtas. Kitas klausimas TSP 58 dėl sutikimo priimti dovanojimą nekilnojamą į turtą Tauragės rajono savivaldybės nuosavybėn pranešė Genovaitė Pukelytė. Nuo šito klausimo nusišalino dėl tos pačios priežasties, tai yra įmonių narysčių arba artimų giminaičių narystės į tavo asociacijoje, tai yra Darius Stankus, Sigitas Mičiulis, Justina Visockienė, Jovita Virepečinskienė ir Riba Vadzinatė Latožienė. Ar galime priimti nusišalinimus? Prieštaraujančių nėra, nusišalinimas priimtas. Prašau, pristatykite. Teikiamas sprendimo projektas sutikti priimti Tauragės rajono savivaldybės nuosavybėn pagal dovanojimo sandorį šiuo metu uždarojusios akcinės bendrovės ryšininkas nuosavybės teisė priklauso ir siūloma padovanoti nekilnojamą turtą. Tai yra garažo Kalnų gatvė 27 Skaudvilėje Tauragės rajono savivaldybėje, kurio plotas yra bendras 315 kvadratinių metrų. Tai yra pusė šito pastato. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Aštuoniolika tarybos narių užsprendimas yra priimtas. Būtų gerai, kad pakviestumėte nusišalinusius arba nusišalinusiai jau viskas. Aha. Taip, kitas darbotvarkės klausimas TSP 59 dėl sutikimo perduoti VŠI Tauragės rajono pirminės sveikatos priežiūros centrui nuosavybės teisę priklausantį ilgalaikį turtą greitosios medicinos pagalbos tarnybos nuosavybėn. Pranešė Genovaitė Pukelytė, nuo šito klausimo nusišalino Darius Petrošius ir Pranas Petrošius dėl artimo asmens darbo santykių Tauragės pirminės sveikatos priežiūros centrui. Ar galime priimti nusišalinimus? Prieštaraujančių nėra, nusišalinimai priimti. Prašau, pristatykite klausimą. Teikiamas sprendimo projektas sutikti, kad viešoji įstaiga Tauragės rajono pirminės sveikatos priežiūros centras nuo savybės teisa valdoma ilgalaikį materialų turtą nurodyti šio sprendimo priedę perduoti viešosios įstaigos greitosios medicinos pagalbos tarnyboj nuo savybėn. Ačiū. Tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti. Prašau, Modestas Patracis. Genovaitė, norėjau paklausti, kokiu pagrindu, ar tai yra panauda, ar nuoma, ar tenais dovanojimo būdu? Čia nuosavybėn yra. Jie perduoda greito į šitą... Tai atiduoda? Taip, nuosavybėn. Ar 100% esate tikra? Tai yra nuosavybėn. Nes aiškinamajam rašte liktais mačiau panaudą.
Tai gal apsirgta, bet tikrai nuosavybė. Aš trumpai gal mes. Nes iš pradžių buvo panauda, bet kadangi panauda atidavus buhalterijoje nusikaltimai vis tiek taip. Ir lieka pirminės sveikatos priežiūros centre, dėl to nenorima tos. Taip, tai dėl to dabar atiduodama. Iš esmės tai vis tiek yra valstybės turtas, tik tai iš pradžių buvo duota panauda naudotis, taip. Bet dabar žiūrima, kad naudingiau yra atiduoti tą turtą, nes neturėti savo buhalterijoje, nes tiesiog vienai par kitaip tai bus greitosios medicinos pagalbos funkcijai vykdyti, o tai geriau ją atiduoti, kad jie ir ją turėtų, o ne turėti, taip sakyti, per dvi vietas. Tai tiesiog tai naudingiau ekonomiškai yra tiesiog dovanoti, atiduoti tą valstybės turtą, tai funkcijai vykdyti, kuriam jisai ir yra skirtas. Negirdim, nenuojai, tai jūs nieko neįsijungėt mikrofoną. Jeigu jūs atkreipėdėmėsi, tai yra trečias punktas, kurį pripažįstam netekusių galios, kur buvo perduota panaudos teisė. Tada mano savybė. Ar būtų dar norinčių paklausti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt tarybos narių užsprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 57 dėl Tauragės rajono savivaldybės įvės teisę priklausančio kamino Žigaičių gatvė 17, Žigaičių miestelėje, Žigaičių seniūnijoje, Tauragės rajono savivaldybėje nurašymo pranešėjai Genovaitė Pudelytė. Teikiamas sprendimo projektas nurašyti pripažinta nereikalingu dėl funkcinio nusidėvėjimo Tauragės rajono savivaldybėje nuosavybės teisė priklausant ir Tauragės rajono Žigaičių gimnazijos patikėjimo teisė valdoma nekilnojamo turto kamino prie Katilinės pastato. Ir atitinkami yra, kurio vertė yra 8362,78 euro centai. Ačiū. Ar būtų norinčių paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimtų tarybos narių sprendimas priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 49 dėl negyvenamųjų patalpų Tauragėje Vytauto gatvė 141 viešo nuomos konkurso paskelbimo pranešė Genovaitė Pudelytė. Teikiamas sprendimo projektas leisti Tauragės rajono savivaldybės administracijai skelbti negyvenamų patalpų sporto komplekso pastate, tai yra baseine, bendrojo naudojimo patalpose išnuomoti proporcingai tenkantį bendro naudojimo patalpų plotą 85 kvadratinio metro. Iš viso bendras plotas yra 12,56 kvadratiniai metrai esančiame Tauragėje Vytauto gatvėje 141 viešojo nuomos konkursą. Ir nustatyti kainą. Buvo pasiūlyta pradinė kaina 1,50 euro centai, bet taryba turi teisę nustatyti pagal savo matymą, kiek galima tą kainą nustatyti pradinę, didesnę arba mažesnę. Ačiū. Jo, tai tarybos narių informacijai rinka praėjusiame konkurse kaina buvo iškėlusi iki 15 eurų už kvadratinį metrą. Nes, kaip suprantam, kas euras 50 tikrai yra kaina, nu, nėra jinai kažkokia tai protinga. Nežinau, aš galbūt siūlyčiau, kad pradėti nuo 5 eurų už kvadratinį metrą, o paskui žiūrėti jau, kaip rinka iškėlusi. Ar būtų pritarimas tokiam siūlymui, kad įrašyti vietoje euro 50 ir įrašyti 5 eurus, kas sudarytų kažkur apie 60 eurų per mėnesį minimaliai, o po to jau konkurencija, ar bus jinai, ar nebus, jau čia kitas klausimas. Ar galim bendru sutarimu pritarti dėl 5 eurų? Pritarim. Ar yra dar norinčių paklausti dėl tarybos sprendimo projekto? Nėra, pasisakyti. Taip pat nėra, tuomet kviečiu balsuoti su įrašymu, kad 5 eurai už kvadratinį metrą būtų pradinė kaina. Dvidešimtų tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas tas pas 69 dėl nekilnojamojo daikto pirkimo pranešėjai Genovaitė Pudelytė.
leisti Tauragės rajono savivaldybės administracijai neskelbimų derybų būdu organizuoti nekilnojamo daiktų, tai yra žemės klypo, į nurodytą unikalaus numeris Tauragėje Tilžės plentas 4D, kuris bus skirtas savarankiškai savivaldybės funkcijai paramos būstų įsigyti ar įsinomoti teikimas Lietuvos Respublikos paramos būstų įsigyti ar įsinomoti įstatymą nustatytą tvarką pirkimą. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Vienas tarybos narys už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 36 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2021 m. vasario 17 dienos sprendimo numeris 1/61 dėl vietinių rinkliavų Tauragės rajono savivaldybės teritorijoje nuostatų ir viešųjų vietų, kuriuose leidžiama prekiauti ir teikti paslaugas sąrašo patvirtinimo pakeitimo pranešė Genovaitė Pukelytė. Teikiamas sprendimas papildytis viešųjų vietų sąrašą 30 ir 30 prim 2, 30 prim 3, tai yra miesto seniūnijos teritorijoje, Tauragė Gedimino gatvė ir Tauragė Dariaus ir Girėno gatvė 3. Tik tai Dariaus ir Girėno gatvė 3 yra renginių metu čia prie kultūros centro, kada vyksta renginiai ir kultūros centras prašo, kad būtų suteikta teisė šioje viešoje vietoje prekiauti. Ačiū, ar tarybos nariai norės paklausti? Pasisakyti, nėra, kviečiu balsuoti. Tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas TSP 35 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2020 m. lapkričio 18 dienos sprendimo numeris 1/301 dėl parduodamų Tauragės rajono savivaldybės būstų ir pagalbinio ūkio paskirties pastatų sąrašo patvirtinimo pakeitimo. Prašau. Teikiamas sprendimas. Atsiprašau, Darius Petrošius, jūs nusišalinti norėtų? Prašau, sakyti. Aš norėjau atkreipti dėmesį. Čia tokiam veikėjui kaip Kurlinkus, kuris nebedirba, turbūt sakiau. Bet ten labai įdomiai šitą aikštelę įvažiuoti iš Gedimino gatvės yra ženklas stovėti draudžiamą zoną. Šito aikštelė. Nu, bandėmės ten su Kurlinkum šifruoti, ką tas ženklas reiškia, dėl ko jis ten pastatytas ir kas jį pastatė. Neradom atsakymų. Tai, nu, atkreipkite dėmesį. Gerai, ačiū. Prašau, Dienovaitė, pristatykite klausimą. Teikiamas sprendimo projektas pakeisti sąrašą ir įrašant 39 numerių būtas su rūsiu Tauragėje ateities takas 44 būtas. Gautas yra nuomininkės prašymas, kad leistų įsigyti privatizuoti. Jie turi tą teisę, nes išgyveno daugiau negu 5 metus šitam būte ir prašo, kad leistų privatizuoti. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti? Pasistatyti. Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tai, 22 tarybos nariai už, sprendimas priimtas. Šitas darbotvarkės klausimas TSP 43 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2018 m. lapkričio 28 dienos sprendimo numeris 1/381 dėl Tauragės rajono savivaldybės paramos daugiabučiams namams atnaujinti, modernizuoti, teikimo taisyklių patvirtinimo pakeitimo. Pranešė Genovaitė Pukelytė. Sprendimo projektas yra teikiamas taisyklių pakeitimas dėl to, kad yra pasikeitęs vietos savivaldos įstatymas ir vietoje savivaldybės administracijos sprendimus ir priims vykdomoje institucijoje, tai yra meras. Ar būtų tarybos nariams klausimų? Nėra. Ar pasisakymų? Taip pat nėra. Tuomet kviečiu balsuoti.
22 tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbuotojas klausimas TSP 41 dėl pritarimo projekto negalę turintiems mokiniams ir kitiems mokiniams pavėžėti iki ir iš ugdymo įstaigos lengvai pritaikomų transporto priemonių įsigymas Tauragės rajono savivaldybėje įgyvendinimui ir finansavimui, pranešė Dinamite Pakelytė. Taip, pritarti, kad Tauragės rajono savivaldybės administracija įgyvendintų projektą negali turintiems mokiniams ir kitiems mokiniams pavėžėti iki ir iš ugdymo įstaigos lengvai pritaikomų transporto priemonių įsigijimas Tauragės rajono savivaldybėje, pareiškėjo teisėmis kartu su partneriu Tauragės rajono Skaudvilės ugdymo ir vaiko gerovės centru ir prisidėti Tauragės rajono savivaldybės biudžeto lėšomis 24-25 metų lėšomis prie projekto nemažiau kaip 15%. Preliminari išlaidų suma yra 223 780 eurų, visų tinkamų finansuoti projektų išlaidų ir nepadengti netinkamas finansavimas, tačiau projektų gyventi būtinus tinkamas išlaidas, kurių nepadengia projektų skiriamas finansavimas. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra. Kviečiu balsuoti. Dvidešimtų tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 63 dėl pritarimo projekto Tauragės Vytauto stadiono atnaujinimas įgyvendinimo ir jo finansavimo, pranešė Dienovaitė Pakelytė. Pritarti projekto Tauragės Vytauto stadiono atnaujinimo įgyvendinimui, prisidėti Tauragės rajono savivaldybės 25-26 biudžeto lėšant prie projekto yra preliminari vertė 250 tūkstančių eurų, bendroje finansavimo ne mažiau kaip 25% tinkamų finansuoti projektų išlaidų ir padengti netinkamas finansuoti, tačiau projektų įgyvendinti būtinas išlaidas, netinkamas iš kurių nepadengia projektų skiriamas finansavimo. Ačiū. Pranas Patruošius, prašau. Aš galbūt Genovaitė, gal ir sudėtinga bus atsakyti, bet iš tikrųjų labai norėtųsi išgirsti, o koksai mūsų šito stadiono užimtumas vyksta, jeigu paėmus visumoj. Mes ten dabar vėl dėsime pinigus ir buvo kalba, kad ten labai reikalingi yra apšvietimo stulpai, kaip 4, kad būtų pastatyti ir taip toliau. Ar čia vat, užimtumas koksai ir kokia ta būklė dabartiniu metu yra to stadiono, kad ten tokias nemažos lėšos yra numatomos? Ačiū. Gal Tadas galėtų pakomentuoti trumpai? Mero patarės. Tai prašau mikrofoną. Ten iš vietos mikrofoną galima gal. Tai gerbiami tarybos nariai, aš galėčiau pakomentuoti, kad stadionas tikrai yra pilnai užimtas. Dabar žinome, kad Tauragės Auras išėjo pirmą lygą, kur kelsis didžioji dalis rungtynių žaistant žolės gyvos. Taip pat vyksta sporto centro bei tos pačios futbolo akademijos Tauras vaikų treniruotės. Bėgimo takais taip pat naudojasi visi tauragiškiai, krepšiniai aikštelės taip pat yra naudojamas, vykdami turnyrai ir visos kitos veiklos. Tai užimtumas, manyčiau, yra pilnas šitos vietos. Ačiū. Ar tarybos nariai, Darius Petruošius, prašau. Aš dėl treniruoklių dar norėjau paklausti tų profesionalių. Iš asmenės patirties sakysiu, ar užsienė, ar Lietuvoje, čia beveik visur vienodai. Tos paprastus treniruoklius, kai praeini, nu, nėra ten kas veikti, užtat prie jų ten nieko ir nebūna niekada. Tai aš nežinau, tos profesionalius jau, kai rinksit kažkaip, nu, čia sportininkai, man atrodo, yra atsakingi, ne tai. Taip, kad protingai parinktumėt, kad ten iš tikrųjų būtų tam jaunam žmogui ką veikti. Tarp kitko vienus tik gerus bandžiau. Kaip čia tas, pasakysiu, kaimą visai netoli Tauragės, kur visai neblogi sustatyti. Bet jie neprofesionalūs, tokie mėgėjiški, bet neblogi. Ačiū. Aišku, tą projektą dar pirmiausia reikia laimėti, nes tiek turim patirties, tai savivaldybė su savo projektais retai ten patenka kažkur. Tai poreikių ten yra daug įvairiausių, bet tiek tas poreikis yra dėl apšvietimo žaidimo laike, nežinau, turėtumėm įvertinti iš tikrųjų. Ne. Dabar yra kitų dar skubesnių problemų, tai yra dėl šitą lentą, to rezultatų lentą, ar ne. Dar kitų yra poreikių. Tai nežinau, žiūrėsim, bet čia yra iš esmės va, toks projektas, kuris teikiamas truputėlį kitoks, stengiantis gauti papildomą finansavimą, tai
pažiūrėsime, kaip pavyks, o tos kitos būtinės problemos, jos egzistuoja, jas turėsime spręsti, bet kitais būdais, greičiausiai, tie patys takai yra nusidėvėję, jau ta guminė danga reikės galvoti. Aišku, šitam projekte yra, vat, būtent šita ta guminė danga. Jo. Ar būtų dar norinčių paklausti? Pasisakyti? Nėra, tuomet skaičiu balsuoti. ...22 tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP66 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2015 metų gruodžio 16 dienos sprendimo numeris 1/341 dėl pritarimo Tauragės miesto darnaus judumo plano parengimui ir komitetų sudarimo pripažinimo netekusi galios. Sprendimo projektas teikiamas dėl tos priežasties, kadangi plano komiteto sudėti dabar tvirtina savivaldybės vykdomoji institucija, ta Lietuvos Respublikos susisiekimo ministro įsakymu patvirtinta komiteta, kuris derina planą nagrinėja ir daro, tai yra susisiekimo ministro įsakymu patvirtinta rekomendacija ir taryba jau šito komitetą neturi tvirtinti sudėti. Ačiū, ir tarybos nariai norės paklausti. Taip, pasisakyti, prašau, Rita Gavelinė. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Suprantu, kad mero potvarkiu bus sudaromas tas komitetas, tai mano prašymas, norėčiau toliau dalyvauti šio komiteto darbe. Ačiū. Ačiū. Ar būtų dar norinčių paklausti ar pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. ...21 tarybos narys už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas arba TSP50 dėl Tauragės rajono savivaldybės asmens su negalia gerovės tarybos nuostatų patvirtinimo. Pranešė Ligita Rimkuvienė, socialinės paramos skyriaus vedėja. Labą dieną. Parengtas sprendimo projektas, kuris pristatytas komitetų posėdžiuose, sprendimo projekto esmė, jog asmens su negalia gerovės tarybos vadovaujantis naujuoju Lietuvos Respublikos asmens su negalia teisų apsaugos pagrindų įstatymu turi būti teikiama tarybai ir tvirtinami nuostatai ir sudėtis. Tai šiuo sprendimo projektu nuostatai teikiami tvirtinti, pakeitimų ir papildymų nėra. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti? Pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. ...22 tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas arba TSP52 dėl Tauragės rajono savivaldybės asmens su negalia tarybos steigimo. Pranešė Ligita Rimkuvienė. Sprendimo projektas taip pat buvo pristatytas komitetų posėdyje, projekte pakeitimo ar papildymo nėra, o sprendimo projektų esmė tai patvirtinama 15 narių, būtent asmens su negalia taryba. Ačiū, ar tarybos nariai norės paklausti? Pasistatyti, prašau, Rita Garbelienė. Taip. Tai aš suprantu, kad negalio komisija tai atstos neįgalių reikalų komisija, aš taip suprantu ir nuostatai tokie, aš kiek lyginau, kiek visa kita. Tai iš tikrųjų aš galvoju, kad ta komisija tikrai iš pėties turės padirbėti ir sugrįžti mes vėl turim prie viešųjų pastatų pritaikymo su negalio turintiems žmonėms ir dar daug tokių visokių yra dalykų. Pagal lygių galimybių kontrolieriaus ataskaitą buvo pasakyta, kad vis dėlto mes turim viešuosius pastatus pritaikyti žmonėms su negalia visiems. Tai ačiū tada ir tikiuos, komisija tikrai padirbėsim iš pėties. Ačiū. Ar būtų dar norinčių pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti.
22 tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas TSP44 dėl projektų finansuojimų iš Tauragės rajono savivaldybės asmenų su negalia socialinės integracijos į visuomenę programos lėšų tvarkos aprašo patvirtino pranešė Ligita Rimkuvienė. Parengtas sprendimo projektas, kuris buvo išsamiai pristatytas komitetų posėdžiuose, atsakytai klausimus, tai sprendimo projekto esmė, tai kad taryba patvirtins aprašą, pagal kurį būtų finansuojami projektai iš Tauragės rajono savivaldybės asmenų su negalia socialinės integracijos į visuomenę programos lėšų. Buvo pateiktas pasiūlymas komitetų posėdžių metu, dėl kurio siūloma papildyti sprendimo aprašo projektą 11.8 papunkčių ir jį išdėstyti taip. Projekto administravimo išlaidos skliausteliuose iki 5% lėšų nuo bendros projekto vertės, kuomet vykdomos periodinės projekto veiklos. Skliausteliai užsidaro taškas. Būtent toks papunktis būtų. Atsižvelgiant į pasiūlymą pateiktą komitetų posėdėje, tai būtų šitos administravimo lėšos skiriamos tokio atveju, kuomet būtų vykdomos didesnės apimties projektai ir vykdomos periodinės veiklos. Tai yra ar kiekvieną darbo dieną, ar nerečiau bent jau kaip 3 kart per savaitę, ką ir nustato kiti teisės aktai. Tai toks būtų papildymas. Daugiau pakeitimų nėra. Ačiū. Žvelgiant, pasiūlymas geras ir priimtinas, bet žvelgiant į tai, kad programoje yra 45 tūkstančiai eurų tik tai, galbūt siūlyčiau tarybos nariams pasvarstyti apie procentą, ne 10%, galbūt tai galėtų būti 5%. Iki 5% jo pagarsinau. Iki 5, jo 11.8 papunktis, tai būtų projekto administravimo išlaidos iki 5%, merė. Tarybos sprendimo projektai yra iki 5? Taip, siūlom papildyti šitą papunkčių. Supratau, ne iki 10, iki 5. Iki 5% supratau. Taip. Supratau, tai siūlyčiau tada palikti taip, kaip yra tarybos sprendime, jeigu tai yra iki 5. Taip, iki 5%. Supratau. Taip. Gerai, ar yra norančių dar paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas TSP68 dėl piniginės socialinės paramos nepasiturintiems Tauragės rajono savivaldybės gyventojams teikimo tvarkos aprašo patvirtino pranešė Ligita Rimkuvienė. Parengtas sprendimo projektas, kuris yra tiesiogiai susijęs su sekančiu sprendimo projektu, tai prieš tai buvęs piniginės socialinės paramos aprašas skaidomas į 2 dokumentus, kad būtų aiškesnis teisinis reguliavimas ir išdėstomas nauja redakcija. Tai buvo išsamiai pristatytas sprendimo projektas komitetų posėdžių metu, pasiūlymų ar pastabų gauta nebuvo, tik yra dėl numeracija, tiesiog techninė klaida, techninio pobūdžio klaida, skyrius turėtų būti ne 15, o paskutinis skyrius 11 skyrius. Daugiau pakeitimų nėra. Ačiū, ar tarybos nariai norės paklausti, pasistatyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti su pakeitimais, kuriuos įvardijo vedėja. Tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas klausimas TSP70 dėl materialinės paramos tyrimų ir mokėjimo Tauragės rajono savivaldybės gyventojams tvarkos aprašo patvirtinimo pranešė Ligita Rimkuvienė, prašau. Sprendimo projekte pataisimų ar papildymų nėra, pasiūlymų gauta nebuvo atskirų, tik tai yra dėl techninio pobūdžio taip pat numeracija 2 kartus 2 skyrius, tai turi būti 3 skyrius vietoj vardinto 2 skyrius, o daugiau pakeitimų nėra. Taip pat buvo pristatytas sprendimo projektas komitetų posėdžių metu ir kadangi atnaujintas pats aprašas ir įvardinta ne tai, kad nepasiturintim, bet jis taikomas visiems savivaldybės gyventojams, nes skiriama ir parama nevertinant pajamų atskirais atvejais, pavyzdžiui, gimus kūdikio ir panašiai. Ačiū. Ar tarybos nariai norės papildomai paklausti, pasisakyti? Norėtumėt kviečiu balsuoti su pakeitimu techniniu, kurį įvardijo vedėja. Tarybos narys užsprendimas yra priimtas. Šitas klausimas TSP53 dėl Tauragės rajono savivaldybės 2024 metų užimtumo didinimo programos patvirtinimo pranešėja Ligita Rimkuvienė nusišalina Laineda Ašmontinė, nes yra darbo santykiai užimtumo tarnyboje ir galimi interesai. Ar galime priimti nusišalinimą?
Taip, nusišalinimas priimtas, prašau pristatyti. Sprendimo projektas buvo pristatytas komiteto posėdžiuose. Pakeitimo ar papildymo nėra. Sprendimo projekto esmė tai patvirtinti mūsų šių metų, Tauragės rajono savivaldybės 2024 metų užimtumo didinimo programą. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti? Pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt vienas tarybos narys už, sprendimas yra priimtas, kitas klausimas ties pat 27 dėl pritarimo dalyvauti projekte perėjimas nuo institucinės globos prie bendruomeninių paslaugų sostinės regione, vidurio ir vakarų Lietuvos regione. Pranešė Lydita Rimkuvienė, šito klausimo nusišalino trys tarybos nariai, tai Rita Kurlinkienė, Rita Grigalienė ir Sigitas Kancevičius. Visų yra nusišalinimo priežastis ta pati darbo santykiai su Adakavo socialinės paslaugų centru. Ar galime priimti nusišalinimą? Nusišalinimas priimtas, prašau pristatyti tą klausimą. Taip pat sprendimo projektas buvo pristatytas komitetų posėdžių metu. Sprendimo projekto esmė yra gauti pritarimą dalyvauti projekte ir užtikrinti socialinių dirbtuvių paslaugos prieinamumą darbingo amžiaus asmenim, turintiem intelekto ir psichikos negalę ir didinti jų socialinius bei darbinius įgūdžius. Tai, kaip ir minėjau, pakeitimų sprendimo projekte ar papildymų nėra. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti? Pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Devyniolika tarybos narių už, sprendimas yra priimtas, kitas darbotvarkės klausimas arba TSP30 dėl pritarimo projekto mokomės gyventi sveikai įgyvendinimui ir finansavimui, pranešė Rūta Stasytienė, savivaldybės gydytoja. Tarybos sprendimo projektas buvo svarstytas sveikatos ir bendrose komitetuose ir sprendimo projektai yra numatyta pritarti, kad Tauragės rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras įgyvendintų projektą mokomės gyventi sveikai pareiškėjo teisėmis. Ir įsipareigoti skirti lėšų iš savivaldybės biudžeto netinkamams finansuoti, tačiau projektui įgyvendinti būtinoms išlaidoms ir tinkamų išlaidų daliai, kurių nepadengs projektui skirtas finansavimas nemažiau kaip 15% preliminari bendra projekto vertė yra 200 tūkstančių eurų. Ačiū. Ar tarybos norės paklausti? Pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas, kitas darbotvarkės klausimas TSP28 dėl Tauragės pagalbos mokytojui ir mokiniui centro pavadinimo pakeitimo į ir Tauragės švietimo centro nuostatų patvirtinimo. Pranešė Jūratė Veisienė, švietimo sporto skyriaus vedėja. Labadiena. Teikiame tarybai sprendimo projektą dėl Tauragės pagalbos mokytojų ir mokinių centro pavadinimo pasikeitimo ir Tauragės švietimo centro nuostatų patvirtinimą. Sprendimo projektu siūloma pakeisti Tauragės pagalbai mokytojų ir mokinių centro pavadinimą į Tauragės švietimo centrą ir patvirtinti švietimo centro nuostatus. Projektas buvo svarstytas komitetuose, pakeitimų pasiūlymų nebuvo. Ačiū, tarybos nariai norės paklausti. Pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas priimtas, kitas darbotvarkės klausimas TSP40 dėl profesijų, kurių darbuotojų trūksta Tauragės rajono savivaldybėje, sąrašo patvirtinimo, pranešė Jūratė Veisienė. Teikiame tarybai sprendimo projektą, kuriuo siūloma patvirtinti profesijų, kurių darbuotojų trūksta Tauragės rajono savivaldybėje sąrašą. Sąrašas yra kasmet atnaujinamas atsižvelgiant į poreikį. Darbo grupė, išanalizavusi situaciją darbo rinkoje, savivaldybės biudžetinėse bei viešosiose sveikatos priežiūros įstaigose,
kurių savininko teisės ir pareigas įgyvendinanti institucija arba dalininkas yra savivaldybė, atnaujino trūkstamų profesijų sąrašą. Projektas buvo pristatytas komitetuose, į klausimus buvo atsakyta. Pakeitimų, papildymų nėra. Ačiū. Tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti. Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimtų tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbuotojas klausimas tas pat 39 dėl Tauragės rajono savivaldybės vaikų ir jaunimo socializacijos vasaros poliso programų finansavimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Pranešėjo Jūratė Visienė, prašau. Teikiame tarybai sprendimo projektą, kuriuo atnaujinamas rajono savivaldybės vaikų ir jaunimo socializacijos, tai yra vasaros poliso programų finansavimo tvarkos aprašas dėl pasikeitusio savivaldos įstatymų. Mero potvarkiu bus sudaroma programų recenzentų grupė ir lėšų skirstimų komisija. Klausimų nebuvo, pakeitimų nėra. Ačiū, ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimtų tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbuotojas klausimas TSP 34 dėl Tauragės reprezentacinio sporto klubo VŠI Arbaciuška dalinio finansavimo. Pranešėjo Jūratė Visienė. Parengtas sprendimo projektas, kuriuo siūloma skirti reprezentaciniam sporto klubui Rokas Baciuška dalinį finansavimą 50 tūkstančių eurų. Projektas buvo svarstytas komitetuose, atsakyta į klausimų, pasiūlymų, pakeitimų nėra. Ar tarybos nariai norės papildomai paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimtų tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 31 dėl reprezentacinio Tauragės dvikovinio sporto šakų klubo SCKV dalinio finansavimo. Pranešėjo Jūratė Visienė. Parengtas projektas, kuriuo siūloma skirti Tauragės dvikovinio sporto šakų klubui SCKV dalinį finansavimą 5610 eurų. Į klausimus komitetų metu buvo atsakyta, pakeitimų, papildymų nėra. Ačiū, tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti. Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimtų tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 33 dėl reprezentacinio sporto klubo VŠI Tauragės futbolas papildomo dalinio finansavimo. Pranešė Jūratė Visienė, nuo šito klausimo nusišalino Jovita Verpečinsienė, nes dukra lanko šito sporto klubo. Ar galime priimti nusišalinimą? Nusišalinimas priimtas. Prašau pristatykite klausimą. Minėtų projektų siūloma skirti reprezentaciniam sporto klubui Tauragės futbolas papildomą dalinį finansavimą 2024 metams 75500 eurų. Komitete šis klausimas bendrųjų komitetų metu buvo svarstytas ir buvo gauti tarybos narių paklausimai bei pasiūlymai. Vienas iš pasiūlymų buvo tai, kad bendrai visi sporto klubai metų pabaigoje pristatytų savo veiklą ir kaip panaudojo lėšas. Su klubais buvo kalbėta ir metų pabaigoje sutarus šita veikla ir lėšos, kaip išleistos, bus pristatytos tarybai. Antrasis klausimas tarybos nario Raimondo Matimaičio buvo apie dalininkų prisidėjimą. Informacija buvo parengta pagal registrų centrą ir išsiųsta visiems tarybos nariams. Ačiū. Ar tarybos nariai
Nori papildomai paklausti? Nori pasakyti? Prašau, Raimundas Matmaitis. Pagal gautą informaciją, kurią užprašiau bendrųjų komitetų metu, viešosios įstaigos Tauragės futbolas dalininkai yra fizinis asmuo Arūnas Pukelis, kurio įnašas yra 37 650,60 eurų, ir Tauragės rajono savivaldybės administracija, kurios įnašas yra 15 929,10 eurų. Tai paskaičiavus išeitų, kad fizinis asmuo Arūnas Pukelis turi 70% viešosios įstaigos Tauragės futbolas dalių. Siūlyčiau, kol Arūnas Pukelis yra Tauragės futbolas dalininku, papildomo dalinio finansavimo VŠI Tauragės futbolui neskirti. Ačiū. Ar būtų norinčių dar pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tai 19 tarybos narių užsprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP32 dėl reprezentacinio sporto klubo VŠI Tauragės krepšinis dalinio finansavimo. Pranešė Jūratė Visienė. Parengtų projektų siūloma skirti sporto klubui VŠI Tauragės krepšinis dalinį finansavimą 2024-2026 metams 243,360 eurų. Į klausimus komitetų metu buvo atsakyta, pakeitimų, papildymų nėra. Ar tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos nariai užsprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP29 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2021 m. rugsėjo 22 dienos sprendimo numeris 1/263 dėl Tauragės rajono savivaldybės vardu sudaromų sutarčių pasirašymo tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo. Pranešė Lilija Mockienė, prašau. Labą dieną. Yra teikiamas sprendimo projektas dėl Tauragės rajono savivaldybės vardu sudarimo sutarčių pasirašymo tvarkos aprašo pakeitimo, papildant jį naujų punktų, numatant, kad savivaldybės tarybos pritarimo nereikia, kai sutartys sudaromos savivaldybės administracijos vardu, vykdant savivaldybės administraciją arba savivaldybės administracijoje direktoriui priskirtas savivaldybės funkcijas ir jų pasirašymas yra reglamentuotas įstatymuose ir kituose teisės aktuose. Sprendimo projektas buvo svarstytas bendruosiuose komitetuose. Pakeitimo papildymų nėra. Ačiū. Ar tarybos nariai norės papildomai paklausti, pasisakyti? Nėra, kviečiu balsuoti. Tarybos nariai už sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP67 dėl triukšmo prevencijos Tauragės rajono savivaldybės viešosiose vietose taisyklių patvirtinimo. Pranešėjas Paulius Goštautas. Tai labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Šio sprendimo tikslas patvirtinti naujas triukšmo prevencijos Tauragės rajono savivaldybė viešosiose vietose taisyklės. Atkreipiamas dėmesys, kad keičiamos ne visos tarybos sprendimas, o tik šeštame punkte patvirtintos triukšmo taisyklės. Taisyklės keičiamos dėl pasikeitusio teisinio reglamentavimo, kadangi atsakingas už triukšmo prevenciją ir kontrolę tampa meras, tai yra vykdomoji valdžia.
Taisyklės buvo svarstytos ekonomikos ir kaimo reikalų komitete. Taisyklėm buvo pritarta. Prašau jūsų pritarti. Ačiū. Tarybos nariai norės paklausti, pasisakyti. Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos narių sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas ties 45 dėl Tauragės rajono savivaldybės saugomo gamtos paveldo objekto, tai yra Vizbarų pušis, schemos patvirtinimo pranešėjas Paulius Goštautas. Tai sprendimo tikslas yra patvirtinti saugomo gamtos paveldo Vizbarų pušis schemą. Prašome jūsų pritarimą. Ar yra norinčių paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos narių sprendimas yra priimtas. Šitas klausimas ties 46 dėl Tauragės rajono savivaldybės saugomo gamtos paveldo objekto Stokaičių klevas apsaugos panaikinimo pranešėjas Paulius Goštautas. Tai sprendimo tikslas yra panaikinti saugomo gamtos objekto paveldo Stokaičių klevas apsaugą, kad galėtumėm jį išbraukti iš saugomų objektų registro. Prašome jūsų pritarimo. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti? Pranas Petrošius. Siūlymų čia yra teiktas siūlymas kieno, ar čia iš tikrųjų yra kažkokie dalykai, kurie jau būtina tą darbą daryti, ar kaip čia, ar ekspertų kokių nuomonį, kieno čia nuomonė yra, kad reikia išbraukti iš tų saugomų objektų sąrašo. Ačiū. Taip, tai trumpai atsakant jūsų klausimą, tai kreipiasi saugomų teritorijų tarnyba, reiškia, pagal, kadangi tai yra ir dalis jų kompetencijos, tai atlikome, reiškia, eksperto vertinimą. Šitą, reiškia, sunykusi medį vertino arboristas ekspertas. Tarybos sprendime esame pridėję šito eksperto išvadą, kad to medžio kaip ir nebėra ten likę, jis yra visiškai sunykęs, tai kaip ir nėra jo tikslo saugoti. Nebėra ką saugoti. Tai tiek. Ačiū, Sigitas Kancevičius. Aš noriu paklausti, ar nebūtų įmanoma įpareigoti ar suteikti įgaliojimus tarybai merui, kad tokie klausimai, nu, jie nepakliūtų į tarybą, nes, nu, manau, kad tikrai tai tarybai svarstyti tokius klausimus, man atrodo, nu, nėra labai rimtas reikalas. Tai jeigu trumpai atsakant į tą jūsų klausimą, tai tai numato įstatymas, reiškia, norint išbraukti iš saugomų, reiškia, gamtos paveldo registro, būtina priimti šitą sprendimą tarybai. Tai imperatyviai nustato teisės aktas ir nėra jokių išimčių. Tik tai taryba. Medžiai svarbus reikalas. Ar tarybos nariai norės dar paklausti, pasisakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos nariai už sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP62 dėl draudimo naudoti civilinės pirotechnikos priemonės Tauragės rajono savivaldybės teritorijoje organizuojamose viešuosiuose renginiuose pranešėja Šarūnė Stasytienė, kultūros skyriaus vedėja. Prašau. Labadiena. Šis sprendimo projektas buvo aptartas švietimo, kultūros ir sporto ir bendrame komitetų posėdėje. Vienas techninis pakeitimas jame būtų, tai būtų antrasis punktas, buvo įrašyta, kad paskelbti šį sprendimą teisės aktų registre ir Tauragės savivaldybės interneto svetainėje. Tai keistųsi Tauragės rajono savivaldybės interneto svetainėje. Daugiau pastabų ar klausimų nebuvo. Ačiū. Ar tarybos nariai norės paklausti? Nėra, ar bus norinčių pasisakyti? Taip pat nematau, tuomet kviečiu balsuoti ir patvirtinti tarybos sprendimo projektą su pasiūlytais pakeitimais.
20 tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas, kitas darbotvarkės klausimas arba TSP 61 dėl pritarimo Tauragės rajono savivaldybės administracijai dalyvauti projekte Lietuvos jaunimo sostinė 2025. Pranešėja Šarūnė Stasytienė, prašau. Šis sprendimo projektas buvo pristatytas švietimo, kultūros ir sporto ir bendrame komitetų posėdžiuose. Į visus klausimus buvo atsakyta komitetų metu. Daugiau pastabų ar pasiūlymų nebuvo. Ar tarybos nariai norės paklausti? Pasisakyti? Nematau, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 38 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos 2021 m. birželio 23 dienos sprendimo numeris 1/207 dėl Tauragės rajono savivaldybės seniūnaičių sueigos ir išplėstinės seniūnaičių sueigos nuostatų patvirtinimo pakeitimo. Pranešėjas Arūnė Stasytienė, prašau. Šis sprendimo projektas taip pat buvo pristatytas švietimo, kultūros ir sporto ir bendrame komitetų posėdžiuose. Pastabų ar papildymų pakeitimų nebuvo numatyta. Ačiū, ar tarybos nariai norės papildomai paklausti, pasisakyti, nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 37 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos etikos komisijos 2023 m. veiklos ataskaitos patvirtinimo. Pranešėja Rita Grigalienė, etikos komisijos pirmininkė, prašau. Labą dieną, gerbiami tarybos nariai. Pristatoma Tauragės rajono savivaldybės tarybos etikos komisijos 2023 m. veiklos ataskaita. Per šios metus buvo 5 komisijos posėdžiai. Buvo sudarytas 2023 m. veiklos planas, buvo nagrinėjami viešų privačių interesų deklaracijų. Pagal pareikštus nusišalinimus tarybos posėdžių metu tarybos narių, taip pat buvo nagrinėjama tarybos narių nedalyvavimo tarybos komitetų komisijos posėdžių metu, bei buvo pateiktos 2 rekomendacijos tarybos nariams. Tyrimai nebuvo vykdomi, skundų nebuvo gauta, visa informacija yra skelbiama viešai, prie etikos komisijos protokolai, sprendimai, paklausimai, viskas yra viešai patalpinta. Ačiū. Ar būtų norinčių tarybos narių paklausti, pasisakyti? Nematau, tuomet kviečiu balsuoti. Dvidešimt du tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas TSP 56 dėl Tauragės rajono savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijos 2023 m. veiklos ataskaitos patvirtinimo. Pranešė Sigitas Kancevičius, antikorupcijos komisijos pirmininkas. Prašau. Prašom. Gerbėmėjai kolegos, tarybos nariai, yra pateiktas jums tvirtinti antikorupcijos komisijos 23 metų veiklos planas. Manau, jūs su juo susipažinę, yra iškanamasis raštas. O, vyko vienas. Dabar ataskaita ar planas? Ataskaita. Ataskaita. Taip. Taip, atsiprašau. Atsiprašau, ai, ne taip pasakiau. Taip, vyko vienas antikorupcijos komisijos posėdis. Spalio 12 man teko dalyvauti Vilniuje vidaus reikalų ministerijoje specialiųjų tyrimų tarnybos organizuotame seminare antikorupcijos komisijos vaidmo ir galimybės, kuriant korupcijos atsparę aplinką. Taip, kažkokių skundų kreipimosi komisija nesulaukė. Tiek. Ačiū. Ar turėsit, ar bus norinčių paklausti pirmininko? Nėra, tuomet pasakyti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti.
22 tarybos nariai už, sprendimas yra priimtas. Kitas darbotvarkės klausimas, tai yra papildomas klausimas, TSP 73 dėl Tauragės rajono savivaldybės nuosavybės teisė priklausančio nekilnojamo turto perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teisę Tauragės šeimos gerovės centrui. Nuo šito klausimo nušalina Virginija Eičienė, nes yra darbo santykiai su Tauragės šeimos gerovės centru. Ar galime priimti nusišalinimą? Prieštaraujančių nematau, nusišalinimas priimtas, prašau pristatykite klausimą. Perduoti Tauragės šeimos gerovės centrui valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teise Tauragės rajono savivaldybei nuosavybės teise priklausantį nekilnojamą turtą gyvename namą Veterinarijos gatvėje 10 Tauragėje, kurio plotas yra 185,46 kvadratiniai metrai ir savikaina įsigijimo yra 369,943,56 €. Noriu tik pasakyti, kad tas namas yra gyvenamas, pastatytas įgyvendinant ES lėšomis projektą. Ačiū. Ar tarybos nariai, prašau, Pranas Patrošius. Kiek šeimų tame name gyvens? Viena šeimyna, kuri dabar yra Tauragės šeimos gerovės centre Poškos gatvėje, tai ta viena šeimyna, kuri ten yra dabar persikels į šitą namą. 8 vaikai. Ja. Ar bus dar norinčių paklausti? Nėra, tuomet kviečiu balsuoti. Tarybos narys už, sprendimas yra priimtas ir šiuo klausimu baigėme šios dienos posėdį.